Sveiki bičiuliai, nu ką, sulaukėm vėl smagaus oro, saulėta diena. Ir, ką jūs galvojat, variklis jau vietoj. Varikliukas užkabintas vietoj. Buvo iš tikrųjų ką veikt, štai kad mažai kas deda tokiam varikliui hidraulinę kolonėlę. Iš tikrųjų, kad 9 varikliukui visi pagrinde deda vairavimą per trosą pasijungia. Aš sugalvojau įsidėti hidraulinę kolonėlę. Už tai, kad su hidraulinė kolonėlė yra smagesnis vairas iš tikro nei su trosinė ir aš galvoju, kad priežiūros yra mažiau. Kitas dalykas, vairas yra pats lengvesnis ir gal net sakyčiau toksai stabilesnis tas vairas. Taip, tai dabar viskas, varikliukas pakabintas, pasijungta, kaip ir sakiau, trosai, tai yra gazo trosas ir pavarų trosas, toliau pasijungtas pagrindinis kabelis, kuris ateina į didžiąją, jo didžiąją fiškę, kur yra daug kontaktų. Tai visas valdymo ir kūrimas valdosi per šį kabelį ir trimas, papildomi laidai atvesti pliusas minusas akumuliatoriui. Dar atvesta tachometro fiškė, bet dar su ją aiškinamės, kaip pasijungs, nes iš tikrųjų nėra originalios, būna ant galingesnių variklių fiškė iš karto būna tachometrui pajungt, bet čia dabar dar aiškinamės, kur tie laidai turi pasijungti, nes fiškės nėra. Tai va, tai būtų tikrai smagu, kad pasijungtų, nes tada matytųsi ir trimų pakėlimas, kiek yra pakeltas, ir valandos, ir apsukos variklio. Tai va, tai viskas, kolonėlė sumontuota, išorinta, viskas dirba, galim pasižiūrėti. Viskas smagiai, vienu pirštu sukinėjasi, varikliukas viskas sukinėjasi. Galim įsijungti ir masę ir pasižiūrėti, kaip viskas veikia nuo rankenos. Trimas viskas dirba. Tai pavaros. Viskas veikia. Žodžiu, viskas dirba taip, kaip ir buvo numatyta visam projekte. Tai va, tai dabar grįžtam prie šito momento, ką darysim toliau. Tai, kaip minėjau, pasijungiu aušinimą ir tada bandau kurti varikliuką ir žiūrim, kaip varikliukas dirba, kaip viskas veikia per rankeną. Nors, kad veiks, tai veiks, nes va, viskas starteris kuriasi, aišku, sausio variklio daug nesukam. Dar biškį grįžtant, tai visi trosai suverti į trinčiai atsparę šitą gofrą. Absoliučiai visi valtie laidai irgi yra suverti į šitą gofrą. Tai iš tikrųjų patogu. Tai tiek tiesiogiai ultravioletas neveikia, ir pačių šarvų, ir laidų, ir apsaugota visi laidai, šlangos nuo trinties. Tai va, einam darbuotis, pilamės į baką benzą, jungiam aušinimą, užsipumpuojam benzą, kuriam varikliuką. Iš tikrųjų bus įdomu pačiam, nes su šitu varikliuku dar neplaukta.
Tik tai jis, kai buvo nupirktas, buvo ištestuotas, viskas pas pirkėją užkurtas, tai viskas dirbo tikrai gražiai, puikiai. Ir planai tokie, kad dabar turim penktadienį, tai savaitgaliui pranešti puikūs orai, tai nežinau kaip pavyks, gal rytoj, gal šeštadienį, gal sekmadienį. Planai, kad nuo šitos senos priekabėlės, su kuria buvo nupirkta visa valtis, keliam lauk nuo šitos priekabėlės ir keliam ant mano anos priekabėlės. Valtį keliam tada, šitą nukeliam, sumainom vietom, susireguliuosiu tada slides pagal šitą valtį ir planai, kad sekmadienį arba šeštadienį viskas vežamės valtį testuoti į Vilkaviškio ežerą prie Pažerių dvaro ir žiūrėsim. Iš tikrųjų labai įdomu už tai, kad su valtim pats neplaukiau, tik tai buvo rekomendacijos, kaip valtis plaukia, tai visai nedvėjodamas pirkau, už tai, kad tikiu, kad šita valtis plauks gerai. Gal dar kam kils klausimas, dėl ko apskritai tada, jeigu ana valtis tokia gera, dėl ko aš pasikeičiau į šitą. Tai vienas dalykas, plaukiam daug ir su šeimyna, tai ir vietos atžvilgių, čia yra daugiau vietos. Ir kitas dalykas, jau norėjausi įsidėti ir visą valdymą pilnai variklio su vairu ir tiesiog turbūt didžiausias kriterijus, kaip ir visiems, kad kuo daugiau valtyje vietos, tuo yra smagiau. Tai šiuo atveju tikrai vietos yra jau nemažai, gale dviese, tai be jokių problemų patogiai sėdi ir vienas už vairo. Tai va, tai tikrai bus įdomu įsitestuoti, aišku, visas testas irgi bus pafilmuota ir kiek valtis plaukia, ir kaip plaukia, ir per kiek sekundžių išglisuoja. Ir man įdomu, manau ir jums įdomu. Ir ką, judam toliau. Va, susikonstravom 3/4 su perėjimais. Šitą galą paduosim, nužmausim ant aušinimo žarnos, einančios iš vandens sistemos, ir kitą galą tada sukam čia. Va, turim tokią sistemėlę. Ten stovi tarpiniai užspaudžia, viskas ant šito galo maunam žarną. Aušinimą turim pajungtą. Galim nusileisti varikliuką ir pasijungti į sistemos aušinimą. Nu ką,
turim aušinimą. Panašu, kad turim. Viskas vienas žingsnis padaryta. Aušinimas yra, tai dabar užsisukam aušinimą ir jungiam benziną. Daugelis tai mato kaip atliekas, o mums tai naudingi ištekliai. Jums bus sunku patikėti, bet mes, pasitelkę modernias technologijas, iš jų gaminame naujos kartos dizeliną, Neste. Tai neįprastas biodizelinas. Tai pažangus Benzinas prijungtas, tai dabar belieka užpumpuoti. Kažkur jūs čia prapuolėte. O, atsiradot. Štai padarysim, kad geriau matytųsi. Užsipumpuojam benzą. Iš tikrųjų, tai matau, kad padariau klaidą, nes pajungiau žarną ne į tą pusę. Nepadarykite ir jūs, yra ant kriaušės rodiklė, į kurią pusę teka benzinas. Tai padarytas pirmas prisvilęs blynas, ne į tą pusę pajungta. Tai dabar atjungiu ir sumainau pusėm. Ką, žarna apkeista tą pusę, į kurią reikia. Ir bandom pasijungti. Na va. Ką? Bandom pumpuoti. Va, iš tikrųjų iš karto jaučiasi, kad benzinas atkeliauja į kriaušę, kriaušė užsilieka ir keliauja į variklį. O pirmai toksai buvo tampymas, toksai benzas pirmyn, atgal, kada į priešingą pusę. O dabar jau kriaušė užsipumpavo, jaučiasi, kad kriaušė jau kieta. Tai ką, iš tikrųjų, alyvą pasižiūrim. Bet alyvos norma, alyva kaip tik supilta, bet iš tikrųjų alyva čia yra nekeista. Nekeista, nes noriu pirmiausia pasitikrinti visą variklį ir tada bus aptarnavimas, pasikeitimas alyvos variklyje ir pakeitimas kojoj. Apie alyvas pašnekėsiu tolimesnėje eigoj. Dabar pirmiausia noriu išgirsti balsą variklio. Ir ką, viskas, einu jungia aušinimą ir bandom kurti. Dirba, kaip laikrodukas dirba. Pašilo, nusimetinėja apsukas variklis. Automatinis patsosas, viskas dirba. Smagu. Ką pasižiūrim iš valdymo, kaip veikia pavaros, kaip į gazą reaguoja.
Paleisiu šiek tiek kamerą žemyn, kad matytumėte ir sraigtą. Pradžių nenorėjau dar kurtis, bet ten tik tai buvo klausimas benzo nepadavime, nes gavo daugiau benzo ir viskas gerai. Ką užsigesinam ir bandom dar užsikurti. Tikro smagu. Varikliukas dirba, viskas puikiai. Vedas iš pusės apsisukimo. Jisai buvo patikrytas perkant, tai man taip nieko keista, bet buvo iš tikrųjų įdomu, nes buvo nupirkta praeitų metų, tai buvo 23 metų rugpjūtis, kažkas buvo apie tas laikas. Tai tiesiog nupirkau, pastačiau, viskas. Nuo to laiko nebuvo variklis kurtas. Tai va, viskas smagu, varikliukas dirba, jie apsukas reaguoja, pavarus jungiasi. Atbuliniai pavarai nenorėjau duoti daug gazo, nes kad netaškytų nuo objektyvų. Tai va, gerai. Reikia gal duoti varikliukui tada apšilt ir pasikeis alyvą arba alyvos pakeitimą padarysim po savaitgalinių praplaukimų, tokį pamastymą. Testuojam, viską įsibandom. Dabar kas liečia, jeigu įdomu, ką alyvas pilsiu, tai šitoj vietoj alyvom jau netaupiau. Alyva jamalubinė eis, kas priklauso varikliui, ir kojai irgi taip pat jamalubiniai. Tikrai ne jokia reklama, tiesiog noriu, kad būtų variklis, iš tikrųjų yra 20 metų, tai nėra varikliukas senas ir tiesiog nepagailėjau kokybiškai gerai alyvai, nes variklis nėra toks pigus daiktas, kur būtų galima pilti kažkokios neaiškios kilmės nekokybišką alyvą. Tai va, bet prie tepalų vėliau. Tai va, dabar pakol kas tiek ir eisiu nusikelt aną valtį, tada bus galima užsikelt šitą ir ruošti savaitgaliniam plaukimui. Nusikėlėm valtį ir kas gaunasi, kad slidės per siaurai. Praktiškai reikės pakeisti. Slidė eina šitoj vietoj. Tai ant prajomo reikės sekančio sureguliuoti slides, nes slidės per siaurai. Va taip, vat.
gaunasi. Gerai, kad yra kuo pasikelt. Tai galima tada ramiai be vargo slankiot slides ir atsireguliuoti. Viskas gerai. Bandom reguliuoti slides ir pasižiūrim, kas čia gausis. Tai visgi šiandien pasikeičiu tepaliuką. Pasibaigiam paskutinius darbus. Toks įdomesnis būdas pasikeis kojoj tepalas. Čia dabar visi šauks, oi, taigi taip nieks nedaro, reikia daryti atvirkščiai. Bet kodėlgi ne. Kaip pavyzdys, galima daryti taip, kad pasikabinam liaudiškai mažą leiką, žarnelę ir į koją galim leisti ir per viršutinį tašką. Nes iš tikrųjų, kaip priklausytų, stum per apatinį, kol išbėgs per viršutinį. Bet galima sėkmingai ir pasidaryti paprastą tokią magistralę ir nieko nelaikant, nieko nevargstant, tiesiog pilti leikutę. Čia oras šone išeina. Vamzdelis yra šiek tiek mažesnis įvestas, vadinkim, kaip kateteris. Ir viskas, ir galima sėkmingai pasidaryti ir taip. Ir tada nieko nereikia laikyti, nieko nereikia daryti. Tiesiog įpylėt į leikutę ir laukit, kol jums pradės bėgti, jau sunktis per šoną ir viskas. Tai va, pasikeičiam. Įsileidau jau tepaliuką, iš tikrųjų išbėgau visur švarūs tepalai ir iš kojos, ir iš variklio. Tai, bet sezonas pasikeitė, keičiam tepalus ir nes aš manau, mažiausiai nori kažkas likti ant vandens su gedimu varikliu. Rytoj ką plaukiam išbandyti. Tai šiam video tiek. Paspaudžiam, nepatingim. Rytoj susimatom ant vandens ir pasižiūrim, kaip šitie valteliai plaukia. Iki.